trečioje scenoje ilgakasės konkursas. Ir mūsų ilgakasės būdins pavasarį. Džiaugsis ir džiugins mus visus. Ir štai pasižiūrėkite, tai pirmasis numeris Justina. Praeitis praeitim, o įdomu, ką mūsų ilgakasės veiks papuolusius į kaimo vakarėlį. Merginos vakaruškos! Yeah.
Evangelija pradonauti nukėlė mūsų visus į ateitį. Ir jūs matot, kad šukuosenos ilgų plaukų bus madingos visada. Tai dabar aš norėčiau pakviesti žiūri komisijos atstovus, kad paskelbtų šio konkurso rezultatus. Žiūri komisija čia visiškai nekalta. Kalti jūs, tėveliai, mamos, seneliai, močiutės, kurie išaugino tokį gražų pulką vaikų, kad mums žiūri komisijai be galo buvo sunku atrinkti. Sveikiname Akvilę Gilvidytę, pelniusią foto ilgakasės titulą. Ir sveikinu Eglę Moteliūnaitę, pelniusią foto ilgakasės titulą. Sveikiname ilgakasių ilgakasės konkurso nugalėtoją, pelniusią šią nominaciją. Irma Dėlūnaitė. Jom tai pirmas konkursas, tikiuosi, ne paskutinis. Labai visiems ačiū. Viso gero, o dabar auksinė minutė fotografams, kurie norėtų ją